baigiau darbą, bet einu pasidairyti. Reikia nupirkti brolio mažyliui kažką. Jau pasižiūrėjau ir einu dar ką nors pažiūrėti. Nu, viskas, pasėmiau bandelę kavos, apsiprekinau. Reikia apsimauti striukį ir eiti iki mašinos. Nuo daiktų pilnos rankos. Reiktų kažkur pasidėti. Gerai, aš tau parodysiu. Jau nori pažiūrėti, ką čia nupirko mama. Gerai. Sėdžiu, pasiėmiau kalendorių iš Kivi parduotuvės, kad gyvenat Norvegijoje. Galima pasiimti nemokamai. Žinokit, rašausi vos ne darbo tvarkę kitos savaitės ir šios, kad tikrai žinočiau, kad viską pasidariau, nes laikas tirpsta, o mes vasario 4 išvažiuosim jau link Švedijos ir plauksim į Ventspilį. Tai norisi susirašyti viską, kad nieko nepamirščiau. Nes šiek tiek čia prisirašiau vizitų, šiandien susitariau su darželio auklėtoje, susitiksim trečiadienį ryte, tada trečiadienį plaukus dažysiu ir tada trečiadienį, jeigu niekas nesikeis, po darželio eisim pas Beno draugą į gimtadienį. Rytoj turim penktadienį. Rytoj man vakarinė, pradėsiu nuo 2, bet reikia nepamiršti, po Beno darželio nuvažiuosiu iki draugės, pasimsiu dar dovanėlę, supakuoti reikia šitam berniukui, kur eisim į gimtadienį. Markui. Ir tada varysiu namo. Ir nežinau, kokią pirmą valandą reiks išjudėti link darbo. Ir jau aš grįšiu, nežinau, po 10. Tada dar reikia pasiklausti kolegės, ar tikrai viskas ok dėl šeštadienio, nes susikeičiau vėl grafiką. Turėjo būti rytinė, bet pasiėmiau vakarinę, nes mano vyras nori lėkti į žvejybą šeštadienį, kadangi preitą kartą aš sufeilinau ir prisidirbau su raktu ir neišvažiavo žvejot per mane. Tai tada padarėm šitaip, kad jisai galėtų ryte lėkti žvejot ir tada grįš namo ir aš varysiu į darbą. Taip yra, kai dirbi šeštadieniais, gauni suktis iš padėties.
Tai va, reiks paklausti kolegės, ar viskas ok dėl to šeštadienio, nes sakė, kad jo, bet nu maža ką. Jeigu ką, tada gal kitos dar klausiu, bet sakė, kad viskas gerai, galim susikeisti. Nu, kaip ir susikeitėm. Bet atsarga gėdos nedaro, reikia dar pasitikslinti. Tai žinokit, tokie visokie dalykai, galvoju, pasirašysiu, nes man su atmintim, kaip pastebėjot, nėra gerai. Tai galvoju, geriau pasižymėsiu. Ir va, šiandien turėjau dar parašyti tokį dokumentą darbe. Kai nebuvau tas dvi dienas darbe, buvau pasiėmus mamadienį. Ir jau, žinokit, pamiršau. Ir pirmadienį nepasirašiau aš to lapo, ir šiandien nepasirašiau aš to lapo. Tai reikia būtinai rytoj parašyti tą lapą. Nežinau, kažkur piešiu X ant rankos, kad tikrai prisiminčiau, nes nu šakės, paskui negausiu pinigų už tas dvi dienas. Tai va, todėl reikia viską kažkaip žymėtis ir rašytis, nes nu neina prisiminti visko. Tai va, tokie dalykėliai, nu bus tokia įtemptesnė dar kita savaitė, nes vis tiek reiks ir daiktus susidėti ir po to taip įdomiai man sudėjo tą visą savaitę. Pirmoji savaitės pusėj darbo kaip ir nebus, nors šiandien klausiu, gal galėsiu dirbti daugiau, tai galbūt antradienį darysiu į darbą nuo ryto, jeigu jiems reikės. O paskui vat trečiadienį jau užsigrūdau savo planais, pirmadienį galvoju, neisiu niekur, reikės gal nagus susitvarkyti. Nes vis tiek važiuosiu į Lietuvą, jau yra tokie nelabai gražus, tos odelės nelabai gražiai čia nuaugusios, tai galvoju, būtų gerai pasidaryti naujus. Tai pirmadienį galvoju, su nagais reikia susitvarkyti. Nu, tai visa savaitė bus tokia pilna reikalų. Ir po to lėksim į Lietuvą, o ten irgi viena savaitė, per kurią bandysim viską pasidaryti. Tai iš tikrųjų nebus poilsio. Labas rytas. Atlėkiau pasimti dovanėlės. Pasimsim dovaną, reikės supakuoti. Ir trečiadienį bus gimtadienis Beno draugo. Jau po truputį ruošiuosi į darbą ir už lango sninga nuo pat ryto, tai
Keliai tikrai nekokios būklės, nėra tikrai nuvalyti iki asfalto, visur privažinėtas sniego, provežas, mašiniukai taip jau važiuoja, skersi kai kur. Tai vairavimo sąlygos jau tikrai nėra tobulos, bet, nu ką, reiks judėti jau greitai iki darbo. Dar šiek tiek, vat, sėdžiu, esu įsijungus YouTube'ą, pavalgiau, šiek tiek namus tvarkiausi ir to jau ruošiuosi darbo važiuoti. Tai vyras pasims Beną iš po darbo, nes kažkaip su golfu galvojau važiuoti, bet nevažiuosiu tikrai, nes kai tokios sąlygos, tai galvoju tiek to. Ir jau nemažokai prisnigo, tai lėksiu su didžiaja mašinyte, o maniškis prigrėps Beną grįžtant iš po darbo su darbinė mašina. Norėjo, aišku, vaikas eiti gim salę ir ten jau jie ilgiau užsibūtų. Bet toksai jisai irgi, nežinau, ta nosis jo tokia pasikimšus, tai sakau, tiek to pasimktų jį iš po darbo, nes jis šiandien penktadienį dirba trumpiau. Jie dirba iki pirmos ir dar kol nuvažiuosiu kito darželio, tai kažkur apie 2 valandą ir pasimti turėtų. Nu ir bus gerai, o rytoj... Esu susikeitus grafiką, tai nežinau, ar maniškis važiuosiu tą žvejybą ar ne, bet nu, nelabai man patinka tas toks oras ir vat, nežinau, ar rytoj irgi sniks ar ne, bet jeigu sniks, nu tai nelabai faina, nes vėl pridrėps šito sniego ir tas vairavimas jau bus kitoks. O jisai turės grįžti iki tol, kol man reikės į darbą važiuoti. Tai, nu, žiūrėsim. Tikiuosi, viskas bus sklandžiai. Nu, ir matysiu, ar iš vis jisai dar galvoja ten važiuoti žvejot ar ne. Tai, pagyvensim, pamatysim. Tai va, tokios tokelės. Einu dar, nežinau, gal kavos pasidarysiu ir reikės važiuoti į darbą. Nu, žinokit, kelio nieks nevalo, drimba tas sniegas normaliai ir toks yra sunkus drėgnas, +2, nu, nežinau, nu ką, viskas, judu aš, bet, nu, bus reikalų vėl su to sniegu. Kelio sąlygos, tai žinokit, slidu. Nu, nevalo jie kelių. Dabar tik pradėjo valyti kelius, o pasižiūrėkit, kaip sninga tokiais dideliais gabalais. Ir yra +2, tai sniegas yra sunkus, jisai limpa ir tik dabar kelius pradėjo valyti, kai jau to sniego yra gan daug. Nu, grybauja jie truputį. Kalbėjau su vyru dabar, tai jie sako, tikriausiai atidės ir savo žvejybą, nes kai toks oras, nu, ir vairavimo sąlygos ne pačios geriausios ir pridrėps čia dar to sniego, tai tiesiog ruošimės kelionį į Lietuvą, eisim, susidėsim daiktus, ką galvojam vežtis, pasiruošim, kad būtų rami galva. O kai grįšim iš Lietuvos, bus dar to laiko ir žvejybai. Tai dabar reikės pasakyti man tai savo kolegijai, kad nieko nebekeisiu, tiesiog rytoj iš ryto nuvažiuosiu į savo pamainą ir viskas.
Nes kam man tada vakare dirbti, kai mano šiftas šiaip yra nuo ryto. Tai pasižiūrėsiu. Nu ir ką? Yra užsikimšus autostrada labai smarkiai link namų. O vyras dabar tik iš Oslo išvažinėja. Nu, tikiuosi, nebus jam didelių trukdžių grįžti ir paimti Beną. Nes čia, kur aš važiavau į darbą, tai visai normaliai nieks neužsikimšė, bet iš Oslo. Tai labai užsikimšė. Tai gali būt, kad vėl avarijos arba dar kažkas. Plius visi iš Oslo važiuoja namo, nes penktadienis visi baigia anksčiau. Ir kažkas jau ten kemšas, kažkas jau ten vyksta. Tai va, tokie dalykai. Pusė šešių. Reikia eiti užvalgyt. Tik nežinau, ką valgysiu. Nelabai aš noriu tos sumuštinius valgyt, bet, nu, turbūt teks. Aš nesuprantu, kodėl man kojų raumenis skauda. Nei sportavau berods, nei ką. Ką aš veikiau, kad man skauda. Nežinau, kažkaip čia tos vietos. Nu ką, pasimtum tą sumušteką tradicinę. Ir eisiu dar kavos nusipirkti. Dar reikia ir deserto, kas be ko. Ir eisiu valgyti. Nu viskas, baigiam darbelį. Reikia eiti į parkingą. Man tie raumenys vis dar skauda, aš nesuprantu. Čia kabinasi kažkokia bacila. Ar kas čia yra? Einu į parkingą, varu namo. Labas rytas. Turime šeštadienį. Vakar grįžau po 10:00. Ir dar nebuvo nei savininkės namuose, nei savininko. Maniškis kiemą nuvalė. Sakau, neblogai mes čia gyvenam. Patys tvarkomės. Nu, aišku, paėmė jis tą pustuvą. Ir nuputė. Oi, oi, oi. Nu ką, aš lipu į mašiną. Ir varau į darbą. Nu, aš jau darbe. Kol kas viena. Bet dar turiu truputį laiko. Vakar pamiršau. Reikia nueiti pasižiūrėti. Mamai kvepalų lauktuvėm parvešiu. Nes žino, kad šiaip Zaros visai neblogia, aš jai buvau sakęs. Tai eisiu dabar pauostinėt, nežinau. Kažkokius reik prigriebti. Kažkokį man reik pasimti. Šitą. iPod'ą skenuot. Ir einam, paieškosim. Pauostysiu ir vyriškus, tėčiui gal prigriebsiu. Ir moteriškus mamai. Eina savo. Pasižiūrėkit, kaip aš bėgu. Šeštadienį palikau mašiną parkinge ir pamiršau, kad šeštadienis. Taigi man baudą uždės. Čia reik susimokėti. Tai vežu aš ją į vidų. Gerai, kad prisiminiau.
nes šakas tai uždės virš 3 eurų. Spėjau, niekas nenubaudė. Ačiū Dievui. Viskas, baigiau darbelį. Noriu valgyt. Benas manęs nematė nuo vakar ryto. Išvažiavau į darbą, jį pasiėmė tėtis. Ir šį rytą išvažiavau, jis dar miegojo. O kai vakar grįžau, jis irgi miegojo. Tai važiuoju pas šeimyną, pavalgysim. Mačiau graži diena, saulė šviečia. Gal kažką paveiksim, gal išeisim į lauką. Tai žodžiu, žmonių daug, darbuotojų mažai, bus krakas. O dabar po pirmos kelios minutės, tai faina, kai anksti baigi darbą. Dar lieka nemažai laiko kažką paveikti iš tikrųjų. Tai va, lėkiu namo. Kažkas apsikirto. Parodik šukuosinus savo. Kanibaliukas mane puola. Gerai, dabar mes pakuojam dovaną. Taip, dabar... Palauk, dabar tą ranką man. Šitas jau viskas jau nebelips. Duok. Tu tiesiog taip palaikyk ir aš paimsiu. Gerai, čia jau kažkas irgi vyka. Duok. Lipa su lipa. Rytą, am dovanas. Nu, Markas pats jau atidarys, jo. Jo. Ne aš. Ne, ne tu. Tu per savo gimtadienį atidarėjai, jo? Jo. Ei, man savo, kad nu, tu biškai. Ką? Jo. Au. Ką? Jau dar man kutė. Duok dar vieną. Taip tu laikyk išplėtęs ranką dabar. Ei, didelė ranką. O, duok šitą didelę. Taip, dabar. Čia reikia kažkaip sutvarkyti dabar. Čia nieko neim, čia išsidursi pirštų. Ne, čia mamytis. Ne, čia mamytis. O, tu dar ženį turi. Tokių, kur dar jūs. Sapalė. Jo, jūs ten daro tą įrankį. Nu, va. Supakavom. Supakavom. Nu, mes išėjom lauką. Namuose yra tamsiau negu laukia. Pažiūrėsim, ar kimba sniegas.
Benukai, ateik čia, pažiūrėsim, ar kimba sniegas. Bet nekimba. Nekimba. Tai mes negalėsim niek pastatyti. Nesuprantu. Tuoj patikrinsim. Kaip čia ir... Man atrodo, nelimpa sniegas. Nu, eisim biškį tada kažkur. Ar ne? Ja! Gaila, sniegas nekimba. Mama dirba tempėjų. Tai fainas visai vakaras savo gatveliai vaikštum. Nes nėra čia kažkokių kalniukų. Nėra nuo kur pačio žinėti. Gaila, gaila. Labai. Tai tenka tampyti čia va aplinkui. Čia va geras toks kalnelis. Į krūmus galima načiuošti. Ne, ten yra krūmai. Nu, ten jau čiuošim, tai į krūmus nučiuošim. Tai manau, šiam vlogui užteks. Ačiū, kas žiūrit, kas prenumeruojat. Mūsų jau yra virš tūkstančio. Tai labai labai džiaugiuosi. Dėkoju. Ir susitiksim kitame filmuke. Iki.